Apie multikultūralizmą ir jo nesėkmę. Su mumis šiandien yra politologas Donaldas Petkus, dizainerė Jurga Lago, gyvenanti, bent pusiau gyvenanti Ispanijoje ir pastaruoju metu. Gal būtent dėl savo patirčių ten susidomėjusi politika labiau nei anksčiau ir ilgametis migracijos departamento vadovybės narys Dainius Paukštė, kurie visi, ko gero, aš bent taip tikiuosi, turės skirtingų kampų žvilgsnio į migracijos ir multikultūralizmo problemą. Labai trumpai, kadangi man kilo mintis ir vargas tą knygą išleisti, ko gero galite atspėti prieš keletą metų, kai visoje Europoje prasidėjo masinės neribotos migracijos į Europą banga, kai Angela Merkel pasakė, kad vietos užteks visiems ir galite atvykti. Ir nebūtinai į tą šalį, kuri yra pirmoji saugi šalis jūsų kelyje, bėgant nuo karo ar kitų problemų, o kur norite. Tai Europoje taip ir nutiko, kad labai daug žmonių patraukė į tas didžiausias gerovės valstybės, labiausiai Vokietiją, taip pat Švediją, Prancūziją, Didžiąją Britaniją ir kitas. Didžioji Britanija čia yra ypatinga šiuo atžvilgiu, kadangi štai stebint tuos visus procesus ir ieškant literatūros apie tas problemas, kurios Lietuvoje bent porą metų buvo nutylimos ir tai ko gero 15 metais po masinių nusikaltimų Kiolne naujametinę naktį, nežinau ar atsimenat tokią datą ir plačiai nuskambėjusi įvykį. Vat tik po to pradėjo žiniasklaida tiek vakaruose, tiek Lietuvoje atvirai kalbėti, arba bent jau atviriau kalbėti tą temą, kad na, tos atviros sienos ir nevaržoma migracija vis dėlto yra ir problema. Ir reikia pastebėti, kad būtent Britų visuomenėje ir Britų autoriai plačiausiai, drąsiausiai, įvairiausiai kalbėjo tą temą. Ir tarp tų visų knygų, kurios ten buvo išleistos, mano akis labai patraukė būtent Edo Vesto knyga Įvairovės iliuzija. Edas Vestas yra publicistas, žurnalistas ir dabar jau ir daugelio knygų autorius. Britų visuomenėje pažįstamas tiems, kas skaito laikraštį Spectator. Mūsų visuomenėje aš nesistebiu, jeigu jis kaip autorius apskritai gal dar nėra pažįstamas, bet vadinasi pažintis galės ir turės prasidėti nuo šitos knygos. Aš norėčiau paklausti, ko gero pirmiausia Jurgos, kadangi norisi pradėti nuo gyvos patirties. Pati pastaraisiais metais pradėjai viešai kalbėti apie tos multikultūrinės visuomenės problemas. Ir kokia buvo patirtis Ispanijoje ir kuo dabar gyvena Ispanija, kuri mes žinom po to, kai Italija uždarė sienas, pakeitė savo politiką ir tapo labai svarbia šalimi Europoje būtent migracijos klausimu. Galėjom kitą mikrofoną. Alo. Labą dieną. Reikia girdisi. Iš tikrųjų esu gyvas liudininkas ir mano patirtis ko gero apsivertė. Mano įsitikinimai ir mano domėjimas laukas apsivertė maždaug prieš 2 metus. Tie, kurie mane pažinojo, nustebo. Aš ir pati nustebau, bet visi esame gyvi žmonės, visiems kyla klausimai ir ieškom atsakymų. Taip aš taip ir kas man pakliuvo Edo Vesto knygą ir daugelis kitų knygų. Būtent dėl to, kad aš pati pernai berods, kada čia buvo šitas žymusis Ramblos išpolis, kai Barcelonai važiavo į žmonių minę trakas, automobilis. Lygiai 2 dienos po to aš patyriau ir buvau liudininkė panašaus įvykio teroristinio išpuolio mažo miestelėje, Redondeloje, taikiame miestelėje, kur aš gyvenu šiaurės Ispanijoje, Galicijoje. Matau
visą šitą multikultūralistinę gražią minę aplink save. Kad esu dizainerė, stebiu aplinką, matau tendencijas ir madas, ką dizaineriai ir daro. Jeigu atidi akis, tu maždaug žinai, kiek laiko šita mada pasieks mus. Kiek laiko, kokia tendencija pasieks Lietuvą, ateis iki mūsų, aš duotu tam 2 metus. Aišku, mes bandom gintis ir teisintis šaltų savo klimatų, bet matyti šunis. Tiesiog tai mane prikėlė galbūt, pažadino domėtis ir visą laiką klausimas yra, o kodėl? Ir esant menininkų, dar aštresnis, todėl kad mes visi gyvenantys Europoje kūrėjai šiandien esame priversti gyventi praktiškai ne iš savo kūrybos, o iš finansuojamo ir Europos Sąjungos finansuojamų projektų. Ir kai tu susiduri su tendencingu finansavimu, kai tu matai, kad visa tai yra daroma labai kryptingai ir kad tai yra mechanizmas puikiai veikiantis ir sustyguotas, tie klausimai tampa dar aštresni. Čia trumpai. Supratau. Tai, ką pasakojate apie Ispaniją Lietuvoje, gali atrodyti tolima. Aš ir pats nemeluosiu. Lietuvos konteksto migracijos klausimais nesėdėjau ilgus metus, o žinau, kad jūs tai tikrai sėdėte bendrėjate sekti. Ar galite supažindinti su situacija Lietuvoje? Ar mes kalbame apie kažką tolimo ir negalinčio įvykti Lietuvoje? Ar kažką, apie ką tiesiog galvojam pradėti kalbėti? Na, iš pradžių noriu kviesti testo knygą Įvairovės iliuzija. Tai pirmas, sakysim, saulės spindulys. Kaip aš sakau, 30 metų mes praklaidžiojom tamsoj, kaip žydai tuo metu vaikščiojo po dykumas, tai mes šiandieną pirmą kartą galim pamatyti vaisius to, ką bandoma įgyvendinti Europos Sąjungoje šiandieną. Vienas iš mokslininkų yra pasakęs, kad civilizacijos niekas nenužudo, ji nusižudo pati. Tai štai mes turime šiandieną iš tiesų tokį atvejį, kada fix idėja sukurti žmogų be tapatybės, kažkokį europietį, neturinti jokių motyvacijų ir visą kitą. Ir šiandieną dabartinė Europos Sąjungos komisija, visa vadovybė tiesiog eina tuo keliu, visiškai nekreipdama dėmesio į tai, o kasgi po to, kas laukia mūsų visų. Šiandieną lengva kalbėti, visi Europos didieji vadai neturi savo vaikų, matyti, jie neturi kam palikti šitos šalies. Vis tik tai aš norėčiau, kad mano vaikai gyventų ir toliau Lietuvoje. Tai štai kontekstas tas, kuris yra, Lietuva nėra kažkur tai šalikeliai, jinai yra dalyvė viso to proceso, kuris vyksta. Ir reikia pasakyti, kad mes kaip nesusivokinti žmonės, ko gero, gyvename tame procese labai aktyviai. Kuomet mes kalbam apie Edo Vesto knygą Lietuvą, aš galvoju, pirma mintis yra, ar mes girdim savo premjerą, savo ministrus, savo valdžią. Nes jeigu mes juos girdėtume, mes išgirstumėm labai įdomių dalykų, kurie yra susijęs su mūsų šiandienos tema. Jie teigia apie emigraciją. Išvyko daug darbo jėgos. Apie imigraciją. Apie Lietuvą atvyksta pastarais metais daug darbo jėgos. Jūs jaučiat? Jiems visiškai nesvarbu, kas čia gyvens ir kokie lietuviai čia bus. Jie redukuoja viską iki darbo jėgos kaštų, ne? Ir jiems yra nesvarbu, ar dar tie kaštai vienoje valstybėje ar kitoje. Ir turbūt dabar, kuomet įvyksta visas šitas politinio mąstymo pokytis, kuomet mes prarandam tam tikrą protekciją, protegavimą savo gyventojų, savo gyventojų saugojimą, savo tautos saugojimą, tai tuomet turbūt įvyksta tas lemiamas lūžis, kad valdžiai atrodo nesvarbu, kas ką pakeis, valdžiai atrodo nesvarbu spausti verslą ar ne, kad jis saugotų vietinius gyventojus, verslas tada pasiskaičiuoja tiesiog tokius trumparegiškus kaštų naudos analizę ir atlieka. Sako, jeigu lietuviai biškai brangesni, tai jūs savo, mes susirašim galbūt pigesnių ukrainiečių.
kad visa tai nėra kažkokia laužta iš piršto statistika, tai aš neseniai mačiau dar Facebook'e Nerijaus Mačiulio iš Svedbanko, jis pasidalino tokią statistiką ir džiaugiasi, kad Lietuva yra jau ne tik emigracijos valstybė, bet ir atvykėlių valstybė. Tiesa, statistika rodo, kad Lietuvai išvyksta panašių tempų po 30 tūkstančių kasmet, bet jau daugiau apie 30 tūkstančių, beje, šiemet jų atvyks projektuojama dar daugiau, yra atvykstama į Lietuvą. Ir be abejo, nes didžiulė dalis tų žmonių atvykstančių naujai jau yra iš buvusių tarybinių respublikų. Aš Svedbanko lentelės čia nerodysiu, nes niekas netikė šią savaitę, kas Svedbanko analitikai sako taip. Bet iš tikrųjų aš galvoju, kuomet mes turim šitą jau imigracijos faktą į Lietuvą, mes automatiškai keliame tam tikrus integracijos scenarius, ar ne, kaip mes tuos žmonės integruosime čia. Ir čia iškyla ir tie visi multikulturalizmo integracijos variantai, ar ne, vienas iš jų jau kaip ir mano įvardintas savos šių pavadinkim neoliberalus, ar ne, ateinantis per tą darbo rinkos principą, tačiau aš iš tikrųjų Man atrodo, mes čia šiandien senus kaliošius naujai bandom apie juos pakalbėti. Iš tikrųjų, Lietuva turėjo tam tikrą, aš sakyčiau, multikultūrinę patirtį. Buvo ypač suvešėjusi valstybė, kuri vadinasi Tarybų sąjunga. Ir mes turėjom ir savo getus, mes turėjom ir savo praktiškai teroristinę grupę, kuri vadinasi Jedinsko. Mes ne taip stipriai nukentėjome, aišku, kaip, tarkim, nuo šitos specialios migracijos politikos, kaip Latvija ir Estija, tačiau prisiminkim, kad buvo koordinuojama ar neskatinama, būtent būtų kalbama kita kalba, kad su kolonistai būtų bendravimo jiems artima kalba, kad jie gerai jaustųsi čia ir taip toliau. Tai aš matau analogijas, taip pat kaip ir Vakarų Europai dabar sako, kad neprimeskime savo europocentristinio mąstymo, neprimeskim savo krikščionybės, neprimeskim jokių vertybių europietiškų netim žmonėm. Ir aš galvoju, kad apskritai Lietuva, jinai atsiduria tokių įdomių patirčių sandorą, bet mes kalbam apie multikulturalizmą ir integraciją. Ir aš nepabijosiu čia perbristų rubikono dabar ir pasakyti, kad iš tikrųjų mes turim paveldėti tam tikrą multikultūrinę problematiką, kas įvardinėjama jau lietuviai politologų su to, ką mes vadinam tautinio mokyklom, ar ne. Mes turim tam tikrus getus, mes turim kalbam apie tam tikrą izoliaciją, mes kalbam apie tam tikrą lojalumo problematiką Lietuvoje. Nors tai yra tikrai labai lokalios, dar ir mažos problemos, bet šitas variantas turbūt labai mums kelia grėsmę, žvelgiant tą statistiką ir augančią migraciją. Net ir iš Rytų Europos, aš be abejo jau jaučiu priekaištą, kad ką tu lygini islamo migraciją su kitokia migracija, ar ne? Bet į tai islamo imigraciją mums šiandien labai lengva. Tiesiog 40 metų buvo dangstoma, nu šiandien Irene Vandeloje vyksta įvykiai, arba važiuoja su autobusais Barcelonoje, ar visi kiti tie dalykai. Na, akivaizdu, kad islamas neįsindegruoja, tai kad yra žymiai sunkiai, nereikėtų būti šimtmečių, kad tai padaryt. Bet aš galvoju, ar mes matydami vieną variantą, nematom ir kito, kuris mūsų laukia. Nes jeigu iš esmės mes žiūrim į imigraciją tik per darbo kaštų tokią analizę ir nesprendžiam tam tikrų integracijos problemų, ar ne kaip per švietimą, taip toliau, tai artimiausio dešimtmečio perspektyvai turbūt mes turėsim irgi savotišką tokį, na, pavadinkim, su savo plano įgyvendinimą, kuomet sakė, Lietuva bus be lietuvių, tačiau jau netrimtim, ne kažkokia fizinė liberna, bet tiesiog elementrai valdžiai labaiingai stebinto verslui pasitraukim savo palankį politiką. Kai kuriuos skaičius, bet yra dar vienas dalykas. Ši knyga įvairovės iliuzija, tai yra apie situaciją Anglijoje. Tai vat, pažiūrėkite, Anglijoje yra 750 teritorijų, į kurias nedrįsta užeiti Didžiosios Britanijos policija. Nes tose teritorijose veikia ne britaniški, o tų bendruomenių, kurios ten gyvena įstatymai. Taigi, tokia situacija aiškiai rodo, kad integracijos nėra. Atvažiuoja, įsitvirtina su savo taisyklėm,
su savo požiūriu ir bando primesti tą. Reikia turėti omeny dar ir tai, kad jeigu paimsime Nyderlandus, tai žinote, kad ten yra irgi įkurta emigrantų partija, kuri šiandieną jau aiškiai pareiškia kartais, kad na kągi, jeigu olandai nenori prisitaikyti prie atvykėlių, tai olandijoje ne vieta. Tokios yra normos. Taigi, tai štai, jeigu mes kalbame apie Lietuvą, tai aš noriu pakalbėti apie mūsų politikus, kurie, na, sakykime, vis tik tai nelabai bando atstovauti tautos interesus. Ką jie ten atstovauja? Nežinau, bet savo laiku aš sudariau Lietuvos vyriausybių buvusių nuo 91 metų sąrašą emigracijos tema. Kiek prie kiekvienos vyriausybės per mėnesį išvykdavo iš Lietuvos žmonių. Aiškiai, aš iš karto noriu paaiškinti ir tą dalyką, kad ši emigracija nebuvo savanoriška. Yra, kad žmonės paėmė ir išvažiavo. Šitie žmonės buvo elementariai išstumti. Todėl, kad nei vyriausybė, nei mūsų darbdaviai nesiteikė imtis priemonių, kuriuos vienokio ar kitokio atveju apribotų. Man gali paprieštarauti, kad tai buvo ekonominė krizė, atleidinėjo žmonės ir išvyko. Taip, atleidinėjo, bet pavyzdžiui, vokiečiai pasinaudojo ES fondais ir sutarė taip, kad 50% atlyginimų yra mokama iš ES fondų, 50% moka patys darbdaviai ir tokiu būdu jie pragyveno tą laikotarpį. Reiškia, galima buvo padaryti, tik tai matyt nebuvo nei noro, nei, sakysime, žinojimo, kaip elgtis vienokio ar kitokio atveju. Taigi, o šiaip žiūrint, tai aš dabar tik tai paminėsiu tris premjerus, kurie yra vienokio ar kitokio atveju rekordininkai. Tai, aišku, Andrius Kubilius pirmauja 4950 žmonių kas mėnesį jo premjeravimo metu iš Lietuvos išvykdavo žmonių. Antra vieta yra Gediminas Kirkilas, beveik 3600 ir Algirdas Butkevičius 3500. Skvernelis beje būtų ketvirtas, jeigu mes palygintume. Tai štai visa reiškia, na, antiimigracinė politika, kuri vienokio ar kitokio atveju arba atstovavimą savo žmonėmis. Ne tokios reikia politikos, reikia, kad žmonės jaustų, kad politikai kalba apie būtent juos, kad būtent dirba jiems, o ne kaip nors kitaip.